Gerbiami kolegos, kviečiu pritarti Darijaus Beinoravičiaus kandidatūrai. Visokių kandidatų mes čia dirbdami Seime matome ir girdime. Matome tokių pareigūnų, kurie ateina į politikos erdvę ir yra atvirkščiai, kai iš politikos perina į pareigūnų erdvę. Na, o Darijaus Beinoravičiaus karjerą stebiu jau daug metų. Ir mane stebina, kur jis bedirbtų, turi didžiulę darbo patirtį. Ir prezidentūroje, ir Seimo, pažįsta puikiai Seimo kontrolierių darbą, yra akademinės bendruomenės narys, profesorius, teisininkas. Kur jis bedirbtų, visada šitam žmogui svarbiausia yra kompetencija. Ir visur, kaip niekur kitur, man regis, čia atsispindės šitame jo darbe, nes etikos komisijos nariu būti, kaip tik ir reikia būti kompetentingam, tolerantiškam, korektiškam žmogui ir girdėti ir matyti kiekvieną asmenį. Taigi, kviečiu pritarti, kad Darijus Beinoravičius taptų vyriausios tarnybinės etikos komisijos nariu.